Kur išsiruošiai, kažkur išvažiuoji? Puiku, ilgai ten būsi. Ar kas nors negerai? Tikrai? Kaip baisu. Ar pranešiai apie tai policijai? O kada baigėsi paso galiojimo laikas? Man atrodo, kad negalima keliauti po užsienį, jeigu paso galiojimo laikas yra mažiau nei 3 mėnesiai. Gerai. Na, gerai. Netrukdysiu tavęs, dar pavėluosi į lėktuvą. Ar jau turi bilietus? Supratau. Na, tai sėkmės. Praneš, kai grįši. Būtinai pasimatysime. Gero kelio ir nuostabios viešnagės tėvų namuose.